Dešimt minučių ką Hitler? Hitler kaput. Okay, it's very, very, very easy. Осторожно. Dabar iki čia, dar taip. Taip. Tiesiai, kad būtų. Ne, aš ką. It's not so easy. Pirma čia. And now very deep. Давайте тебе лавки. Please wait now. Окей. Стінг продіжки. Kaip ilgai? Būna taip, nuo gipso priklauso. Būna dvi minutės ir tiesiog. O po laukės laukiu 25. Bet čia gerai, aš matau stingti. Na, tegu laiko, nejūdina. Gerai, jie man čia. Nejūdina. Aš pasakysiu, kad. Pakeisim. Taip, palikiu. Aha. Jeigu, adidamba, bet aš tau nieko nepadėsiu, aš dabar panėlėsiu. Galiu įdėsiu. Gerai. Alô? Mas não quero cantar os discípulos que estão muito. This you know the program here. That's a nice reason. Okay. Jau galim, gali traukti. Labai ilga gyvenimo, ilgas gyvenimo kelias, labai mažai nervuojasi. Gyvens labai ilgai. Your line of life is very long. You will live a very long life. Thank you. So, and look please, you can see a heart here.
Oranko, bet ten kur kabo rankas, galite pasakyti, yra labai daug žinių žmonių, sportininkų ambasadorių ir, pavyzdžiui, yra 60 metų Lietuvos lėlių teatrui profesionaliam 60 metų. Yra pradininkų rankos, atėtos.